Nesuklaidinti. Laidą Nesuklaidinti remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki žinių radio klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Pastaruoju metu pradėjo plisti Lietuvos naujienų portalų ir jų paskyrų socialiniuose tinkluose kopijos. Straipsniuose plinta dezinformacija arba jautri informacija. Informacinių technologijų specialistai teigia, kad neretai paspaudus ant tokių straipsnių nuorodų į įrenginius gali būti įdiegiamos kenkėjiškos programos. Žmonės raginami išlikti budriais, tikrinti, ar socialiniuose tinkluose sukeltos nuorodos yra iš realių naujienų portalų. Pastebima, kad neretai tokioms kopijoms plisti padeda ir dirbtinis intelektas, ir šias rytmi besidomintys specialistai nurodo, kad tokios dezinformacijos kartu su dirbtinio intelekto įsigalėjimu nuolat daugės ir daugės. Tai kaipgi atskirti, kas yra tikra ir kas ne, kaip pažaboti internetinių portalų kopijų kūrėjus, o gal visiškai užkirsti tam kelią, paprasčiausiai instrumentų nėra. Apie tai ir pasikalbėsim šiandien. Daug svečių studijoje. Sveikinuosi su internetinės žiniasklaidos asociacijos vadove Lina Bušinskaitė. Sveiki. Sveiki. Mykolo Riomerio universiteto teisinių technologijų centro vadovu profesoriumi Pauliumi Pakutinsku. Sveiki. Labai diena. Nacionalinio kibernetinio saugumo centro vadovu Liudu Ališausku. Sveiki. Labai diena. Ir portalo delfi.lt saugumo vadovu Kristijonu Šiauliumi. Sveiki. Sveiki. Tai gal, ponia Bušinskaitė, nuo jūsų pradėkim. Tikiu, kad yra dalis klausytojų, kurie pirmą kartą apskritai išgirdo apie tokią situaciją. Supažindinkit, kokia čia problema ir kokie tie pagrindiniai pavyzdžiai, kad žinotum. Na, problema, jeigu taip tiesą kalbant, yra tokia gan sena, tačiau mes šiuo metu esam labai susirūpinę, kadangi pastaruosius pusantrų mėnesių, per pastarąjį pusantro mėnesio laikotarpį yra labai didžiulis suaktyvėjimas, kai yra pastebimos tendencijos, jog yra klonuojami naujienų portalai. Tai yra didžiausias, skaitomiausias šalies naujienų portalai, turintis, pritraukiantis didžiausias skaitytojų auditorijos klonuojami, tai reiškia daromos internetinės tiek portalų kopijos, tiek portalų paskyrų kopijos socialiniuose tinkluose, tokiuose kaip Facebook, LinkedIn ir taip toliau. Ir tose kopijose, klonuose, kaip aš vadinu, yra tiesiog skelbiama labai tikroviška, labai jautri informacija. Pavyzdžiui, labai plinta viena iš labiausiai plintančių informacijų, kuri yra tokia tikroviška ir tikrai paveiki ir, na, tikiu, kad daugelis žmonių suklaidint gali. Tai yra, kad skelbiama, kad rastas 15-mečio Mykolo žudikas ir taip toliau, labai dėstoma viskas nuosekliai ir aiškiai, pasakojama, kaip kas įvyko, kas tas nusikaltelis, ir tada lyg tarp kitko pereinama, dėl ko visa tai įvyko, pradedama dėstyti, kad na, dėl tam tikrų finansinių dalykų, vos ne ten rodomos ir pristatomos galimybės, kaip finansiškai užsidirbti ir taip toliau. Tai čia yra viena iš tokių labiausiai plintančių istorijų, kuri tikrai gali suklaidinti skaitytojų žmonės. Ir, na, ir kitos istorijos taip pat yra labai tikroviškos. Pavyzdžiui, yra pasakojama, aš pati nagrinėjau tas kopijas internetinių portalų ir paskirų, yra pasakojama, na, tiesiog istorijos, kaip, pavyzdžiui, kažkas kažką bandė nužudyti, nuskandinti, nu, ta prasme, va, tokios tikrai užkabinančios, jautrios, tai mes iš tikrųjų jau manom, mūsų asociacijos nariai mano, kad tai yra jau ne tik verslo, ne tik žiniasklaidos problema, bet tai yra jau nacionalinė problema ir kad tai turi padėti spręsti jau ir atsakingos institucijos ir kad reikalingi ir teisės aktų pakeitimai. Na, ir mes iš tikrųjų rūpiučio pradžioj, būdami labai su nerime, kreipiamės į šalies institucijas, tame tarpe prezidentūrą, Seimą, vyriausybę, valstybės saugumo departamentą, policiją, nacionalinį kibernetinio saugumo centrą ir kitas įstaigas, prašydami imtis nedelsiant veiksmų, kad, na, būtų užkirstas tam kelias. O kodėl mes to prašom? Na, dėl to, kad mes išvelgiam čia jau ne tik tais terpę ir galimybės sukčiauti tiems, kurie, na, sakykim, nori pasipelnyti, bet mes išvelgiam ir grėsmės nacionaliniam saugumui, nes, na, nežinau, ar tai sutapimas ar ne, galima tik spėliot, bet, kaip minėjau, tas toks suaktyvėjimas stebimas, mes stebim, kad tas suaktyvėjimas yra, na, per pastarąjį pusantro mėnesio laikotarpį. Ypač žinant, kokia yra situacija už Lietuvos sienos, Baltarusija ir taip toliau, tai mes tikrai, na, gal per daug baiminamės, gal ir ne, bet, na, tikrai nereikėtų to atmesti, kad, na, kur galimybės, kur kažkokios, na,
kad nepasinaudos valstybė priešiškos jėgos ir tose portalų kopijose ir portalų paskyrų socialiniuose tinkluose kopijose nepradės kelbti tokios informacijos, kuri yra na, visiškai nenaudinga Lietuvai, ten tarkim gali paskelbti, kad įžengė jau Rusijos kariai, ten jau Vilnius užimtas, ar ten kažkas kita, ar panašaus, duok dieve, kad taip neatsitiktų, tačiau mūsų vertinimu, na, kaip didžiausių žiniasklaidos priemonių organizacijos vertinimu, tai tikrai yra labai didelės grėsmės, nes na, tikrai gali taip nutikti ir aš manau, kad neveltui tos tokios yra tikroviškos istorijos paimtos, jos yra turbūt paimamos dėl to, na, kad siekiant pritraukti skaitytojų dėmesį, susidomėjimą, skatinti, pasitikėjimą galų gale ugdyti. Na ir maža to, kiek mes analizuojam su asociacijos nariais, mes matom, kad kai kuriems klonams socialinėse paskyrose, socialinių tinklų paskyrose yra net užpirkinėjama reklama, na tai reiškia, kad yra į tai investuojama ir yra kažkam ruošiamasi, tai rodo, kad tikrai yra, na, tikrai ne tik turbūt bandoma finansiniais tikslais išnaudoti, finansinių nusikaltimų tikslais, bet ir na, kažkam kitam galbūt ruošiamasi. Tai problema yra tokia. Pone Lišauskai, kalbant apie tą grėsmę nacionaliniam saugumui, čia kai kurie politikai taip pat tai pamini, bet ar mes jau galim tai išvelgti kaip grėsmę nacionaliniam saugumui, na, kaip pavyzdžiui ir dalinasi apie tai, kad rastas 15-mečio žudikas, tai turbūt čia gal kažkokios grėsmės labai valstybei nekelia, tai mes tiesiog turėtume žiūrėti į ateitį, kad galima sulaukti ir dezinformacijos, pavyzdžiui, ten kokia karo tema. Tai ko gero, ne žiniasklaidos ar ne organizacijas pamokinti, kokią galią komunikacija turi, ar ne, ir kokia ta komunikacija arba jos plotis, kokybė, kaip visuomenės elgesi įtakoje, vat ir jūsų pavyzdys pateiktas, tai tikrai tokia žinutė pasiekus tam tikrą auditoriją, na, kažkas gali kilti. Panika, kaip pavyzdys, tai jeigu mes kalbam apie nacionalinį saugumą, tai vat, ar ne, destabilizavimas padėties šalyje, na, vienas iš tikslų, kad lygiai gretus tarpinis, kad kelti paniką, sąmyšį, nepasitikėjimą valdžios institucijom ir kitiems tiem dalykom. Tai vienareikšmiškai, kad tai, kas vyksta, tą, ką turim, arba šita kryptis, tai galimybės neigiamai veikti šalies saugumą labai plačios. Ar tą įmanoma pažaboti? Pilnai sudėtinga būtų, nes nusikaltėliai pakankamai dažnai, sakau, moralinis kompasas pas juos negeras, bet gink dieve negalima nuvertinti jų kompetencijų. Tai yra meistrai psichologijos ir ekspertai technologijų. Ir aš dar vat ką norėjau pridurti, ta prasme, jeigu taip, sakykime, atsitiktų tas blogasis scenarius, kad tose portalų kopijose būtų pradėta skelbti kažkokia, na, Lietuvai nepalanki informacija, tai, na, gali susidaryti tokia situacija, kad tikrieji portalai ir institucijos paneiginės ten, kol paneiginės dar toliau plista informacija ir kaip minėjo gerbiamas Liudas, na, čia nėra taip, kad iš karto galima paimti ir tą pačią minutę užkirsti kelią tam, tai kol bus kažkas paneiginėjama, kažkas naujo įsisuks ir tas dezinformacijos srautas tikrai gali pasiekti labai aukštą didelį lygį ir tikrai kelti nerimą žmonių gretose. O ne Šiauliau, Delfi yra vienas iš tų portalų, kuris yra klonuojamas. Kaip jūsų įmonė bando su to kovoti? Tas klonavimas nėra naujas reiškinys. Iš principo, užuomazgos prasidėjo apie 2013 metus. Tada tiesa, jos buvo technologiškai nepažangios ir žmonės gana greit atskirdavo, kad kažkas čia ne taip. Apie 2019 prasidėjo tai, ką mes ir dabar matome. Lygiai tas pats braižas, dauguma iš jų yra sukčiavimo atvejai. Ir jie tobulėjo, bet jie tobulėjo ne tik išvaizdą, bet ir gebėjimų pasislėpti. Tai jeigu iš pradžių mes galėdom susisiekti su interneto paslaugų teikimo operatoriais ir paprašyti, reiškia, užkardyti šitą veiklą, tai dar veikdavo. Šiuo metu tai nebeveikia ir praktiškai savom priemonėm arba bandyti kalbėti apie teisinius argumentus nebeturim priemonę. Vienintelis dalykas, į ką dabar žiūrim, tai tikimės kažkokių tai techninių prevencinių mechanizmų, kurios, pavyzdžiui, turi NKSC ir tai galėtų mums padėti galbūt neišjungti svetainę, nepanaikinti turinį, bet bent jau apriboti jos pasiekimumą Lietuvos interneto vartotojams. Pone Pakutinskai, iš teisinės perspektyvos žiūrint tokią situaciją, įmanoma kažkokie sprendimai ar vėlgi labai sudėtinga?
Tai sprendimai manomi ir jie yra, ir jie bus, bet labai teisingai buvo paminėta. Čia turbūt mes turėtumėm įsivardinti du dalykus. Vienas tai bus tapatybės vagystė, plačiaja prasme. Tapatybės vagystė tikrai nėra naujas reiškinys. Dar mes 2011 išleidom monografiją 500 puslapių apie tapatybės vagystę elektroninėje erdvėje, kur buvo kalbama daugiau apie fizinių asmenų tapatybės vagystę. Šiuo atveju mes kalbam apie juridinių asmenų tapatybės vagystę ir dar ypatingai jautrių. Tai yra žiniasklaida, tai gali būti finansinės institucijos. Puikiai žinom skandalus su valstybinė mokesčių inspekcija, taip kaip pasitelkiamas kažkokie autoritetai ar kažkokie tai kiti resursai, kuriais žmonės daugiau mažiau pasitiki ir pasiekiama savo tikslų. Na ir dezinformacija, kuri yra irgi labai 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 senas reiškinys. Ir praeito šimtmečio pradžioje turėjom ir nacių, ir sovietų tikrai aukšto lygio dezinformaciją, kuri kito, atsirado kitos priemonės, kitos poveikio priemonės. Tai dabar jos yra rafinuotesnės ir kaip minėjot, tai kažkaip sutampa su karo veiksmais, tai galim daryti tam tikras prielaidas, kad tai nėra vien juokai ar kažkokie, sakykime, paaugliški pasiekimai kažką nulaužti, kažką užvaldyti, tai greičiausiai yra stiprių valstybių, didelių resursų klausimai, į kuriuos turim reaguoti pakankamai rimtai. Tai atitinkamai ir viena, ir kita yra, turi savo sprendimo būdus. Europos Sąjunga gana stipriai šitoj vietoj, na, sakykime, jau dirbo kurį laiką ir turim skaitmeninių paslaugų aktą, skaitmeninių rinkų aktą, kurie įsigaliojo ir dabar yra pereinamasis periodas, per kurį vyksta tam tikri pokyčiai. Šie dokumentai įpareigos ir platformų ir kitus žaidėjus atitinkamai reaguoti į visokias neigiamas veiklas. Taip pat yra dezinformacijos kodeksas Europos Sąjungoje ir Lietuva yra nemažai nuveikta, tikrai institucijos dirba. Tai yra sudėtinga, teisiškai yra sudėtinga, nes pats įrodinėjimas turi tam tikrų niuansų, ypač kad kalbant apie sukčiavimą, sukčiavimas turi būti įrodytas, taip. O čia yra pakankamai greito veikimo, greito poveikio klausimai ir kaip gerbiama Lina minėjo, paneigimas kartais vis tiek palieka tokią mintį, kad nu, greičiausiai ten yra tiesa, bet jie nuo mūsų slepia. Ne? Tai atsiranda visokios sąmokslo teorijos ir panašiai. Tai vieną kartą išmetus tą žalingą, tą toksišką informaciją, ją surinkti praktiškai neįmanoma. Tai piktavaliai siekia būtent tokių tikslų ir kartais jie pasiekia pakankamai efektyviai. Čia buvo užsiminta, kad ir Lietuva daro daug kovoj su ta dezinformacija, bet ponia Lišauskai, kaip visą laiką, kai kalbam mes apie tą dezinformaciją, apie internetą, apie sklaidą ir dar tą dirbtinį intelektą, tai toks susidaro įspūdis, kad na, instrumentams visą laiką reikia vytis būtent tuos nekadėjus ir kai jau pasibėjama, atsiranda kažkoks kitas dalykas, kurio ir to instrumento na, nauda sumažėja labai stipriai. Jūs matot šitą problemą? Tai tikriausiai čia klasika yra, ne tiek tai šito klausimo, bet ir kaip čia, katė pelė, ar ne, tai kaip minėjau, tikrai protingi meistrai, tai taip, jų tikslas yra pasiekti savo tikslų, vairiom priemonėm, kombinacijom, atrandant naujus kelius, ar ne, kur jau atsakingos institucijos ar organizacijos, kurios gynasi, randa vaistų nuo to, ar ne, gal pavyzdys būtų vat, virusas, koronavirusas, nu, mes turėjom tų virusų labai daug, turėjom vaistų, žinojom, kaip su to gyventi, ir vat, atėjo naujas, kur jau mums kažką tai reikėjo darytis. Tai čia taip pat. Kažkas tai naujo, randami naujo keliai, mes išmokstam, suprantam, surandome efektyvės priemonės preventyviai kardyti, vengti kažkokių tai negerų dalykų. Na, tai pamatė nusikaltėliai, tom darbas jau nesibaigė, žiūrė naujo kelių. Pone Bušinskaitė, kalbat jūs šią temą jau porą savaičių, susitiko turbūt ir su politikais, kalbėjot šią temą. Ką jūs dabar stebėt? Ar randa na, politikai arba tas pats nacionalinio kibernetinio saugumo centras kažkokių patarimų jums, kaip kovoti ir ką daryti? Tai kalbamės be abejo, iš karto į tą mūsų kreipimąsi buvo sureaguota ir ačiū labiausiai nacionalinio kibernetinio saugumo centro vadovui vyriausybei, kurie tikrai labai greitai reagavo. Tai mūsų to kreipimosi prašymai gal buvo trys, gal
taip galima įvardinti. Vienas iš prašymų buvo, kad asociacija vienijantiems naujienų portalams būtų leista prisijungti prie specialios platformos MISP, prie kurios prisijungus ir naudojant šiuolaikinius technologinius įrankius, na, galima bent jau kažkiek tas grėsmes užkardyti. Kitas mūsų prašymas buvo, kad būtų aktyviau tyriami tokio pobūdžio nusikaltimai, nes šiai dienai, na, taip grubiai galima pasakyti, kad jie praktiškai nėra tyriami, galbūt resursų trūksta, galbūt teisinių įrankių. Ir trečias dalykas, ką mes pasiūlėme nuo asociacijos, tai pasiūlėme, kad būtų galima papildyti baudžiamąjį kodeksą, jog už tokio pobūdžio nusikaltimus, tai yra, kai vagiamos žiniasklaidos tapatybės, žiniasklaidos priemonių tapatybės, būtų baudžiama ne tik administracinėmis, bet ir laisvės atėmimo baudomis. Tai kol kas esam sulaukę tik tai tarpinio tokio iš policijos atsakymo, kad galbūt čia būtų per griežta tokia priemonė, tačiau kalbame su Nacionalinio saugumo gynybos komitetu, bendravome su gerbimu Laurynu Kasčiūnu, jo pavaduotoju, tai, na, yra tokios mintis, kad galbūt Seime bus, na, surengti kažkokie ar klausimai, ar diskusijai, ir kad, na, tikrai žada skirti dėmesį šiai problemai. Na, kaip ir minėjau, mūsų vertinimu tai yra tikrai nebe vien tik tais lokali problema, bet tai jau yra nacionalinio masto problema, ypač vertinant pastarųjų mėnesių įvykius. Ponia Pakutinskai, buvo paminėta apie tai, kad, na, bandoma kažkaip griežtinti tas baudas, yra toks siūlymas, bet ar įmanoma pagauti tuos žmonės, kurie, na, tas kopijas kūrė? Veikiausiai čia labai sudėtingas procesas. Sudėtingumo yra elektroninė erdvė, kaip skirtingai nuo realios erdvės yra daug būdų slėptis. Tačiau yra nustatomi asmenys, yra pasiekiami rezultatai. Pagrindinė bėda yra užsienio jurisdikcijos, kur tada tuos nusikaltėlius yra daug sudėtingiau pasiekti. Paprastai profesionalūs nusikaltėliai žino tas jurisdikcijas, žino jurisdikcijas, kurios neatsakinėja į teisėsaugos paklausimus, kurios nebendradarbiauja. Ir taip pasiekia savo rezultatų, kad pakankamai akivaizdu, bet neįmanoma ištirti iki galo nusikaltimą vien dėl to, kad nėra esminių duomenų. Tai yra nerandama pačio asmens galimai padariusio nusikaltimą ir panašiai. Tai sudėtinga, bet tokie tyrimai yra galimi. Bet jeigu mes tokių tyrimų nedarysim, tai skatins toliau naudotis šitom priemonėm ir mes vien prevencinės priemonės yra labai reikalingos, vien dėl to, kad nesukeltų žalos. Tačiau įvykus nusikaltimui būtinai jį reikia ištirti, reikia dėti maksimalias pastangas, kad asmuo darantis nusikaltimą matytų galimą grėsmę jo vertybėms, sakykime, laisvėje. Nuolatos mes kalbam apie tai, ir čia teko ir su policija kalbėti apie, pavyzdžiui, kažkokius tai melagingus pranešimus, kuriuos gauna apie sprogmenis Vilniaus centre ir panašiai, ir klausi policijos, tai ar jūs, na, pagaunat tuos žmonės, kurie tai padarė, ir visa policija, na, tikina, kad tai yra labai sudėtinga padaryti. Jie sako, kad stengiasi, kiek galima geriau su tuo kovoti, bet yra labai labai sudėtingas procesas. Ir taip pastebi po to, kad į tą paštą atėjo ta žinia iš tokio IP adreso, kuris buvo registruotas užsienyje. Ir čia viskas, čia ir baigėsi visa istorija ir nieko nebeįmanoma padaryti. Tai, ponia Ališauskai, ką jūs stebit? Kaip su tais melagingais pranešimais arba su tom pačiom internetinių portalų kopijomis, ar įmanoma prisikasti, na, prie kažko ir kažką nubausti, ar viskai? Kaip ir kolega sakė, tikimybė yra, jinai visada yra, ir nusikaltėliai jie padaro klaidų, tai galina juos, na, identifikuoti, surasti. Vienokį labiau patyrę, profesionalesnį, tai jie labai puikiai žino, kaip pasislėpti. Puikiai erdvė, dar tik tai pridurs, ir ten kaip klasikinis dalykas, nusikaltimas yra daromas per kelis tarpinius taškus. Tai reiškia, pavyzdžiui, kas gali paneigti, kad iš mūsų iš tikrųjų yra nusikaltėlis, ar ne? Tai vat po laidos nuveisim, prisijungiu į Latviją, jau iš to taško, jau kaip geolokaciškai aš galiu jungtis į Jungtinės Amerikos
valstijos, tada Jungtiniai Arabų Emiratai ir kaip taisyklė 70 tų šuolių vadinamų padaro tyrimą neįmanomą tiesiog. Nes, o, kaip sakot, jeigu ištisime ne paklausimą, tai iš vienos vietos, kol ateis į kitą ir žiūrėkit, praėjo 10 metų jau nebeaktualu. Tai, tai apibendrinant tikrai įmanoma, jeigu mažiau patyrė, jeigu padaromas yra klaidos ir apsišviečia, kaip kai mes vadinam, ar ne, tada jau galima dirbti kartu. Ir tikrai tokiais klausimais, kai liečia kibernetinė erdvė ir nusikaltimus arba per tą platformą, tai labai glaudžiai bendradarbiavam su Lietuvos policijos departamentu. Tiek talkinant jiems su mums žinoma informacija, kad vat, palengvinti tą tyrimą, kad turėtų daug didesnį paveikslą, ar ne, kad įsiekmeiti. Tikrai tai glaudžiai bendradarbiaujam, bet ne visada to užtenka. Kiek keičia tyrimą, jeigu na, kažkoks nusikaltimas buvo padarytas iš Jungtinių valstijų ir jeigu iš Rusijos? Ar tai kažkaip keičiasi? Lengviau bendradarbiauti? Taip. Čia gal policija gal tiksliai galėtų pasakyti, bet iš to, ką aš asmeniškai žinau, tai ir kolega tik tais paremsiu, ar ne, tai paslaugos, kurios pas mus laikomas nelegaliomis, kažkodėl tai buvo išsikėlė į Rusiją. Tiesiog tai labai gera terpė, ar ne, daryti ir toliau veiklą, matomai, kad tenais užsimerkimą gal visiems tinka ir patinka, tai nėra atsitiktinumas. Tai visiškai skirtingos šalis, grįžtant prie jūsų klausimą, vienok nusikalteliai dažniau renkasi Rusiją, jiems ten šiltnamis geresnis. Trumpą pertrauką padarom, tai pratęsim. Nesuklaidinti. Laidą Nesuklaidinti remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Grįžtame į eterį ir tęsiam laidą. Kalbam šiandien apie Lietuvos naujienų portalų ir jų paskirų socialiniuose tinkluose kopijas. Būtent tai pradėjo pastaruoju metu vis labiau plisti. Čia informacinių technologijų specialistai teigia, kad neretai paspaudus ant tokių straipsnių nuorodų į įrenginius gali būti įdiegiamos ir kenkėjiškos programos. Tai kaipgi atskirti, kuris šia tinklas yra tikras, kuris ne? Kaip pažaboti apskritai internetinių portalų kopijų, kurie jūs gal visiškai užkirsti tam kelią instrumentų, paprasčiausiai net nepavyks surasti. Apie tai mes šiandien ir diskutuojam su internetinės žiniasklaidos asociacijos vadove Lina Bušinskaitė, Mykolo Riomerio universiteto teisinių technologijų centro vadovu profesoriumi Pauliumi Pakutinsku, nacionalinio kibernetinio saugumo centro vadovu Liudu Ališausku ir portalo delfi.lt saugumo vadovu Kristijonu Šiauliumi. Kol tų įrankių, ponė Šiauliau, nėra, turbūt labai dažnai galim pastebėti, kad būtent tie straipsniai sklinda, kopijos šitų naujienų portalų ir jų straipsniai sklinda būtent Facebook. Ir labai dažnai yra, na, kalbama apie tai, kad socialiniai tinklai turi prisimti daugiau atsakomybės. Ir nes, na, turbūt ir jūsų atveju, ką jūs daugiausiai galite daryti, tai pats pirmas dalykas, tai yra pranešti Facebookui, kad tai yra klaidinanti informacija. Visiška tiesa. Tų svetainių galbūt nėra tiek daug kenkėjiškų, bet čia visa esmė yra pasiekiamumas. Tai jie išnaudoja pasitikėjimą žiniasklaidą, tai yra mūsų prekės ženklus, ir tada naudoja daugiausia, tai yra Metos Facebook tinklas. Ir atveju, kai naudoja ir Google reklamos tinklą ir reiškia skleidžia tas nuorodas, iš principo tokia veikla Metos tinkle netitinka jų pačių, vadinasi, nu, paslaugos teikimo taisyklių, jinai negalima pagal juos pačius, bet žinom iš patirties, kad Meta prastai tvarkosi su pranešimais apie neleistiną veiklą. Ir tai gali labai ilgai užtrukti. Tai iš principo taip, mes pranešam apie tokius atvejus, dažniausiai užtrunka iš jų pusės, kad jie juos užblokuotų arba neužblokuoja iš viso. Dėmesio iš skaitytojų sulaukėt, kreipimus, galbūt netgi ne tai, kad na, praneša, kad štai kažkokia klaidinanti informacija, bet galbūt sako, kodėl čia Delfis tokius straipsnius pradėjo rašinėti. Dažniausiai žmonės vis dėlto būna sąmoningi ir praneša, kad ne Delfis kažką rašinėjo, o štai yra kenkėjiška svetainė. Turint omeny, kad mes nesam kažkaip viešai išnaudodami savo žinomumą paskelbę, kad reikia apie tokius atvejus pranešti ir kur pranešti, tai turint omeny kiekį, kad tų pranešimų daug, matome, kad ta klaida arba ta prasta informacija Facebook'e sklinda tikrai, tikrai sparčiai. Į tą neigimo burbulą, apie kurį mes čia kalbėjom, nesivelia kol kas Delfis ir nerašo, kad na štai čia ne mūsų straipsnis, būkite budrus. Mes esam informavę skaitytojus, kad saugokitės tokių, nesakom, kad tai ne mūsų, bet tiesiog, kad yra, reiškia, naudojimas į mūsų prekės ženklais vykti kenkėjišką veiklą. Taip, stengiamės informuoti visuomenę, na, bet tačiau ten
taip gražiai supintos istorijos tų piktavalių, kad dažnas pakimba. Ir aš dar, vat, jeigu galima, įsiterpsiu, kalbant apie tas istorijas, aš ten tik keletą pavyzdžių minėjau laidos pradžioje, tačiau, na, yra ir tokių tikroviškų istorijų, na, kaip minėjau, pasakoja, vat, tarkim, su detalėmis, kai buvo įvykdytas nusikaltimas, ten skandinam ir taip toliau. Tai mūsų vertinimu, na, žiniasklaidos organizacijos vertinimu, tai yra, na, irgi galbūt siekiama tam tikrų tikslų, pavyzdžiui, na, rodyti visuomeniai pavyzdį, kad galima kažkokius ten sunkumus, ten konfliktus spręsti būtent va tokiais būdais, smurtiniais ir taip toliau, kas yra šiaip nenormalu ir neįprasta demokratinėje visuomenėje. Tai, na ir asociacijos vardu, portalų vardu tikrai norisi labai padėkoti skaitytojams, kurie yra, na, tikrai gan budrus ir stebi ir pamatė tas portalų kopijas ir jas atpažinė, jie praneša, informuoja redakcijų žmonės, darbuotojus, na, tokiu būdu mes tikrai daugiau sužinome, tai tas yra svarbus atgalinis ryšys. Dar kalbant apie tuos tekstus, kurie yra skelbiami, ar jie yra parašyti norminė lietuvių kalba be klaidų, ar visgi jūs stebit, kad kaip ir dažnai būna per Google vertėją perleistas tekstas, pavyzdžiui? Na, žinokit, labai tikroviška, viskas labai tikroviška. Tai gal tai reiškia, kad galim Lietuvoj tų piktavalių ieškoti, nereikia į užsienį darytis? Ir taip ir ne. Ir klausimas man tikriausiai žiūrėti mane. Žinokit, galingos technologijos, kurios ateina, tai generatyvus dirbtinis intelektas yra nuostabus pagalbininkas šitom blogom operacijom. Visiškai multikalbinis dalykas. Jeigu, kaip atvir minėjot, ar ne, Google vertėjas anksčiau, jis dar palikdavo kažkokių dalykų, tai šitas technologijos, jos yra arti tobulos. Ne tai, kad klaidų nėra, bet ir tekstas labai natūralus, jis liuliuoja, jis eina, tai ten praktiškai nebelieka klaidų komunikacinimo, kaip ir ponė Lina minėjo, tai tą pastebim. Tai mes dabar, jeigu kalbam apie pačią žinutę arba turinį, kaip jisai kokybiškai dabar yra sukūriamas, tai lygiagrečiai kita pusė, tai generatyvus dirbtinis intelektas, jis naudojamas ir atakų įrankiams kurti ir labai gerai dirba šitą darbą. Aš va čia šiuo atveju manau, kad reikėtų iš tikrųjų, na, tikrai susitelkti tiek žiniasklaidos organizacijoms, tiek institucijoms atsakingoms ir, na, rasti kažkokių tokių algoritmų, kur būtų greiti sprendimai, kad, na, sakykim, pranešus mums ten ar skaitytojams apie portalų kopijas, kad, na, tai būtų išjungiama greitai, na, kad nebūtų, kad tai kabo ten 2-3 mėnesius ir ten skleidžiama informacija, auga skaitytojų skaičius, pasitikėjimas tos žiniasklaidos priemonės kopijos auga ir, na, tokiu būdu, na, tiesiog reikia užkirsti kelią, ieškoti galimybių, kad, na, tiesiog būtų greitai išjungiamos tos kopijos, nes čia šiuo atveju tikrai yra svarbu greitis, kovojant su piktybiška dezinformacija. Ar įmanoma tai pagreitinti, ponė Lišovskai? Įmanoma ir turim greitėti. Gal čia tikslumo dėliai akcentuočiau, kad tikslas yra tai, kad tas blogas šaltinis, ar ne, kaip lizdas, ar ne, kad būtų nepasiekimas. Lietuvos piliečiam pradedame to. Ar ne, tai nereiškia, kad jisai dingo ir mes jį kažkur tai panaikinom, tiesiog mes užkardom prieigą prie jo. Tai jau dabar yra mechanizmas, mes turim universalų sukonstravę mechanizmą ir tikrai efektyvų ir yra tobulinimo kelias, tai siekiam, kad eiti automatizacijos keliu ir tą procentą automatizacijos kelti. Vienok tas turimas sprendimas šiandien, tai čia bendradarbiavimo tarp kompetentingų institucijų ir viešo sektoriaus ir privataus sektoriaus, tai čia kalbam apie interneto paslaugų teikėjus, tai didžiuosius 7 Lietuvoje, o iš viso 80 yra, tai bendradarbiavimas. Suprantam, kad yra problema, kad mes galime spręsti ir yra sukurtas mechanizmas. Dabar dar sprendimo prieimime dalyvauja ekspertai, žmonės, bet sieksim, kad jau viskas aišku, klausimų nekyla, tiesiog mašinos ar ne sistema padarytų savo darbą. Tai dabar, jeigu retrospektyviai visą
laiko aš, tai vat jūs irgi minėt, ar ne? Tai ne tai, kad būtų gerai, to reikia, kad budrus ir sąmoningi Lietuvos piliečiai turėtų vieną vietą ar langelį, kur informuoti apie tai, ką pastebėjo. Arba pas jūs, arba pas mus. Mes turim tą langelį. Bet... Mes apie tai diskutuojame, ja, apie tą mes, tokią iniciatyvą tada, dėl efektyvumo, jeigu įkrenta pas jūs kažkokiu formatu, iš karto ateitų pas mus. Tai informacija gavos, kaip dabar turim rodiklius, kad 15-45 minutės dėl visų, kol išeina informacija ir pradeda blokuotis, tai šitą kelią trumpinsim. Vieno, tai technologinis sprendimas jau yra, jis skirtas yra spręsti visokio pobūdžio bėdoms ir problemams, tai mes kalbam apie bandymą apgauti ir įsivirioti pinigus, mes kalbam apie pornografijos kažkokį pasiekimą, mes kalbam apie dezinformaciją, mes kalbam apie nusikaltimą, tinka viskams. Bet iššūkis, vat, grįžtant prie jūsų klausimą, tai technologinis sprendimas, ir labai noriu pasakyti, kad jis jau yra, anksčiau daugiau rankoms kiešėjom, tai jis yra, vienok yra tikrai iššūkių vis dar, kas priema sprendimą, kas gali priimti sprendimą. Mes kaip nacionalinio kibernetinio saugumo centras taip turim sprendimą technologinį, kuris veikia ir mūsų tikslais ir visai kitais gali veikti, bet mes negalim priimti sprendimo, kad kaip pavyzdys, aš ateisiu ir sakysiu, nu, žinių radijos kažkokia tai negerai ir jūsų nebepasiekė Lietuva. Matomai, kad nerimta būtų, ar ne? Bet tai iššūkių yra, bet tai nereiškia, kad jie nėra neįsprendžiami. Turim 8 kompetentingas institucijos, kurios vardinant policiją, radio televizijos komisija, kurios yra ekspertai, dirba su iššūkiais vienais ar kitais. Tai kaip pavyzdys, jeigu imti va šitą scenarijų, jeigu gaunamas signalas, jisai pasiekė kuo greičiau, ne, kompetentinga institucija, tie, kurie teisiškai turi teisę, sako, taip, tai yra klonas, tai yra dezinformacija, paspaudžia mygtuką, sistema suvalgė sprendimą ir turim rezultatą, prevenciją. Lizdelis dar yra, jis nepasiekiamas. Na, kaip kolega sakė, tada mūsų apsisprendimas, ar mes jau siekiam, kur Brazilijoje patalpinta tą dalyką, kad jis ten paieškot kažko, tai čia jau kiti klausimai, jie jau laikiais išsitemptų, gali būti be rezultatų. Vienok preventyviai mes apsisaugom nuo grėsmių, kurias vat, ir šiandien diskusijos metu įvardinės. Efektą neigiamos informacijos, kitų dalykų. Tai technologijos yra, turim dar pilkos vietos arba iššūkių dėl sprendimo darimo, bet stipriai jaučiu, kad esam labai geram keli ir geram tempe, kad įsispręsti ir po metų ar pusės metų ar po mėnesio šitą temą dingti iš mūsų eterio. Aš bijau šiek tiek kitokio varianto, kad po metų atsiras tokia tema, kad ir radijas ir televizija prisijungs prie portalų ir sakys, kad štai kiek dezinformacijos skleidžiamos yra mūsų kopijos. Ir jau kai žmonės mato raštą, jie sugeba dar kažkiek atskirti, kritiškai mąstydami, kad tai veikiausiai, na, ne Delfis parašė, ar ne, bet kai jie matys tą žurnalistą, kurį jie pažįsta, panoramos veidą, kuris kalbės ir skleis dezinformaciją, ką ponia Pakutinskai tada reikės daryti, ar įmanoma užbėgti įvykiams už akių? Tai, na, aš kaip minėjau, įvykiams už akių jau stengiamasi užbėgti, išleisti didžiuliai norminiai aktai su milžiniškom baudom iki 6% metinės apyvartos. Tai tikrai tai net ir didžiuosius žaidėjus motyvuoja, bet vien teisinis reguliavimas visko neišsprendžia. Turim neblogus baudžiamosius įstatymus, bet turim vis tiek ir vagystės, ir nužudimus, ir visa kita. Taip, tai yra tokia visuomenė. Taip, visuomenė yra nusikaltėlių kažkoks procentas, bet mes galim dėti kiek galima daugiau pastangų, kad mažinti tokį poveikį. Tai mes labai tikimės, kad kažkas už mus tai padarys. Ir tai yra to pačiu ir gerai, ir blogai, nes greičiausiai pats vartotojas turės įgyti įgūdį netikėti visą informaciją. Nes, kaip jūs ir minėjot, dabar mes anksčiau visi raštu tikė. Taip, jeigu jau parašyta, raštingas žmogus parašė, jau greičiausiai yra tiesa. Po to pradėjome abejoti, kad greičiausiai gali būti ir netiesos. Bet jeigu jau nuotrauka, tai tikrai yra tiesa. O jeigu jau video įrašas, tai yra absoliučiai tiesa, ar garso įrašas. O jeigu tas žmogus nuolat ir dar su manim komunikuoja, tai jis tikrai yra realus ir tai yra tas žmogus. Tai dabar šitos vertybės keičiasi. Žmogus gali su jumis komunikuoti per nuotolinę kažkokią priemonę, bet jisai nebūti tuo žmogum visiškai. Taip, ir dabar dar tos technologijos yra sąlyginai ne tokios tobulos, bet tobulėjimas yra labai, labai didelis ir greitas.
Todėl tas vadinamas fake news, kur yra iš anksto nufilmuoti siužetai ir jie įdėti į kažkokį portalą ar kitą žiniasklaidos priemonę, jie iš vis iškreipia tą realybę. Jie gali net nesukelti abejonės, kad gali tai būti. Net jeigu paneiginės kažkas, tai tikėjimas tuo paneigimu bus mažesnis negu pirminių šaltinių. Čia šiuo atveju labai noriu vieną pavyzdį paminėti. Čia neseniai buvo skelbta, jeigu neklystu, ar apie Kiniją, ar apie Japoniją vykusią parodą, kur buvo pristatyti labai tikroviški humanoidai. Tai yra žmogus, konkretus žmogus. Vat, tai reiškia, kad gali sukurti ir Delfio kolegos kopija ir jūsų, ir mano, ir ta prasme, ir kad tie humanoidai ne tik vizualiai labai tikroviški atrodo, bet jie jau ir geba jausmus išreikšti, kažką ten pasakyti, kažką ten parodyti, tai čia tikrai yra tik laiko klausimas, kada, sakykim, jūs bus sukurta kopija ir ne jūs, bet jūsų ta kopija atsisėdusi ves kažkokią laidą, tai, ta prasme, ir tie dalykai gali būti išnaudoti būtent tokiai propagandai, dezinformacijai, tikrai nedraugiškiems tikslams prieš valstybę. Ir kaip dažnai būna, visą laiką reikia žiūrėti pinigus, taip? Tai jūsų minimas humanoidas šią dieną yra dar labai brangus. Taip. Bet, sakykime, virtualios priemonės, jos yra jau nebebrangios. Tai, sakykime, nuklonuoti balsą prieš kokį 10, tiksliau ne 10, prieš metus, prieš pusantrų metų, kainavo maždaug apie 10 000 dolerių. Tai jau yra šiokie tokie pinigai. Dabar tą galima padaryti su programėlėmis, kurios ten keletą dolerių kainuoja. Ir tas pigimas klastojimo, jis yra labai, labai greitas ir čia skaičiuojama mėnesiais. Tai kai mes galėsim turėti tą avatarą, kuris bus identiškas klonui, tikrai yra neilgo laiko klausimas ir atskirti akimis greičiausiai bus labai sudėtinga. Nelengvas metas ir Nacionalinio kibernetinio saugumo centrui laukia, ar ne? Taip, čia gal šveikas, nežinau kaip bus, bet dar nebuvo taip, kad niekaip nebūtų, ar ne? Tai tikrai gąsdino galimybės visi, ir tai nebėra, žinot, vien tik tais idėjiniam lygmenyje, tai ir pavyzdžių, jau turim, kur oho, kokia kokybė, koks galimas efektas, ar ne, bet tai turim generatyvų dirbtinį intelektą, kuris generuoja jau turinį, tai kalbam ir apie tekstą, ir apie video, dar su pakankamai jokingai, ar ne, ir nuotraukas jau nebe taip ir jokingai, ar kažkokios kombinacijos. Vienok turim sprendimus, kurie irgi grįsti dirbtinį intelektą, kurie jau bando atpažinti. Ta prasme, jau dirbtinis intelektas prie dirbtinį intelektą jau bando kovoti. Tai žvelgiant į ateitį, neturim kito pasirinkimo. Mes gyvenam, mes judam į priekį, kažkada matomai ir kitos technologijos, kurios šiandien kaip kasdienė veikla, suprantam ir mokam su to gyventi ir dirbti. Kažkada matom irgi nerimo ir su visokom revoliucijom, pramonėm ir kitais dalykais tikrai ten buvo toks pat šokas, bet išmokom gyventi. Tai aš manau, su šitom grėsmėm irgi išmoksim gyventi, išmoksim kovoti, gal turėsim, nežinau, įgūdžius kažkokius įsigūdysim, kad, nežinau, tai, ką pamačiau, aš labai gerai, labai gražiai atrodo, aš dabar improvizuoju, ne, bet vienok tiesa ir iš yra va čianais, aš einu pasižiūriu čianais, tiesiog. Tai, laukia įdomus laikai, kaip visada. Pone Šiauliau, ar tikrai kaip visada, nes šitoks dirbtinio intelekto atsiradimas skelbimas kaip slenkstis, kuris net didesnis negu interneto atsiradimo slenkstis, kurį mes turim peržengti dabar. Tai kaip jūs matote ateitį? Labai ilgai reikės galvoti, ar tikrai čia tas tekstas yra realus. Labai lietai pradėsim sprendimus priminėti, viskuo bijosim, kiekvienu žmogum aplinkui bijosim, kaip čia bus. Gali būti ir taip, tiesa, tie, kurie kūrė dirbtinį intelektą generuoti kažką, dabar lygiai grečiai kūrė ir sistemas atpažinti, ar tai yra dirbtinio intelekto generuotas turinys, ar veidas, ar atvaizdas. Dėl tų pačių priežasčių, tai tikėkime, kad bus priemonių ir atpažinti, ar jos bus visiems prieinamas, nežinau, bet kad įneš abejonių, jau dabar įneš. Jau dabar vaizdai iš kažkokių įvykių dažnai yra sufalsifikuoti ir tu turi pasitikrinti nebe 2 kartus kaip anksčiau, 3-4. Tai tiesa. Sprendimų, atrodytų nėra, nes, kovoti turėtume su ateityje pasirodančiais dalykais, bet, ponė Ališauskai, gal reikėtų sugrįžti vėl prie to, ką labai mėgsta visi minėti. Reikia šviesti visuomenę, kuo labiau, kuo aiškiau parodyti, kaip reikia kritiškai mąstyti.
Ar yra kažkas mąstoma, gal kažkokią kampaniją reikia daryti žmonėms ir pasakoti apie tai? Tai reikia, vat, ir su internetinės žiniasklaidos kolegoms sakėm, sutvarkom šitą iššūkį ir tada jūs mums padėkit su tą komunikaciją, nes tikrai, nu, kur jeigu nečinais yra, ne, ta auditorija. Vienareikšmiškai, kad reikia edukuoti ar ne, mes neretai gal iš to viso paveikslo pasiemam vieną gavoliuką ir ten kalbam, nežinau, apie slaptažodžių, ar ne, ten ilgumą. Nu, skamba gal ir įdomi, ar ne, bet edukacija yra svarbi. Tai pradedant, jeigu įmant organizaciją kaip mechanizmą, tiek įmant vadovo grandinį, aukščiausią lygmens, stuburą, vidurinę grandį, ar ne, kad žinoti ir neignoruoti, kad tos grėsmės yra ir kom tos rizikos, ar ne, kaip jas turi būti valdomas, kad ir gerai identifikuotos ir ar valdybos, ar pas vadovo jos būtų peržiūrimos, kad būtų savininkystė ir žiūrėtume, kaip mes, ne, pasiruošę esam su rizikom. Tai čia vadybinė dalis, ar ne, kompetencijų arba atsparumo žinių nuolatinė ir komunikacija ar taip paprasti ir elementarūs mokymai, kaip nepaisant to, kad mes šiandien visi ko gero sutarėm, kad ateityje bus ypatingai sunku, ar ne, socialinės inžinierijos visus kabliukus aptikti vienok, tai negalim leisti rankų ir pasiduoti. Tai ir su visais darbuotojais, aš kalbu apie ir piliečiais, turim kalbėti, komunikuoti, kad tai yra svarbu, kad galite užkipti, galite netekti pinigų ir ne tik, kad galite, bet taip ir būna. Tai žodžiu, jeigu yra tokios situacijos, elgis vienaip ir kitaip, neskubėja, ir kiti dalykai, tai ta edukacija visas spektras, nuo sprendimo darytojų iki ekspertų, produkto gamintojų, jinai yra labai labai svarbi. Tad kodėl? Tad, kad tas skaitmeninis pasaulis, jisai augo ir vis labiau įsiskverbia, užkeičia visokių dalykų, ar ne. Tai tikėtis, kad ten nieko nebus, būtų labai naivu ir pražūtinga. Tai edukacija yra vienas iš komponentų ir duočiau labai labai didelį svorį jam. Ponia Bušinskaitė, pačiai pabaigai, aš čia tokį buvau klausimą užrašiusi, kaip atskirti, kas tikra ir kas ne. Tai kol dar tų sprendimų ieškoma, kol bandoma sukurti, kad būtų tas greitas reagavimas, dabar klausytojai įsijungs internetą, į ką atkreipdėmėsi, matai kažkokį tekstą, kaip suprasti, kad gali būti, kad turbūt jo, nedėlpis parašė. Tai visų pirma, iš tikrųjų reikia tikrinti, būti kritiškiems ir budriems, reikia turėti omeny, kad bent jau didžiausi šalies naujienų portalai, bent jau mūsų asociacijos naujienų portalai, na, turi paprastus adresus internetinius su lietuviškom galūnėm, tai yra .lt, tai va pavyzdžiui etaplius.lt, vakarų ekspresas via.lt, delfi.lt ir taip toliau, tai čia vat vienas iš tokių jau tikrai skiriamųjų ženklų, kur jau tikrai neprašausim. Tai tiesiog tikrinti, būti budriems ir tikrai, jeigu ten, sakykime, aš vėl paminėsiu amžinatilsį Mykolo istoriją, na labai gaila, kad yra bandoma tokiais dalykais naudotis, bet ta prasme, ta istorija labiausiai plinta, tai tikrai netikėkit, nes po tą istoriją, po tais tikroviškai šiurpiais, kraupiais faktais yra paskui pateikiamos finansinės kažkokios tai priemonės, pasiūlymai, kaip čia vat Mykolas užsidirbo ir taip toliau, va dėl to ir jam atsitiko taip, kaip atsitiko, tai tikrai netikėkit, jau vien toks informacijos išdėstymas jau kelia, jau turėtų kelti abejonių, tai ir kitas dalykas, na, kaip minėjau, yra netgi tokių istorijų, kur pavyzdžiui, aprašinėjamos, na, smurtinės scenos, tai save gerbinti jokia žiniasklaidos priemonė tikrai neleidžia savo aprašinėti ten taip detaliai, kaip yra tuose klonuose aprašinėjama, nes tai visų pirma yra, na, kaip ir minėjau, smurto skatinimas, nepykantos, netolerancijos skatinimas, rodimas, kad, na, tu gali kažkokius sunkumus spręsti kumščiais, nu, kumščiais, tai dar kumščiais, bet kiti gal, na, ta prasme, pradės rodyti, kad čia ginklais galima ir taip toliau, kardais ir taip toliau, tai tiesiog netgi pats turinys gali parodyti, pasufleruoti, kad tai yra, na, netikra. Ir ką daryti, pranešti kažkur? Tai taip, mes labai esam dėkingi už tuos pranešimus, kuriuos gaunam ir tikrai būsim dėkingi ir už pranešimus, kuriuos gausim. Tai ir noriu dar kartą padėkoti ir už tai, kas iki šiol buvo pranešta ir už tai, kas ir už ateities pranešimus padėkoti noriu. Tai tikrai kviečiu būti budriems ir kritiškiems ir tiesiog labai atsakingai vartoti informaciją.
Ačiū visiems, kad dalyvavo šiandien. Diskutavom su internetinės žiniasklaidos asociacijos vadove Lina Bužinskaite, Mykolo Riomerio universiteto teisinių technologijų centro vadovu profesoriumi Pauliumi Pakutinsku, Nacionalinio kibernetinio saugumo centro vadovu Liudu Ališausku ir portalo delfi.lt saugumo vadovu Kristijonu Šiauliumi. Šią laidą vedžiu aš Jonė Salygaitė, jums klausytai sakau iki kitų kartų. Nesuklaidinti. Laidą Nesuklaidinti remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.